Laidą vienam gale kablys remia Okuma. Įkvėpti žvejybai. Sveiki visi žiūrintis laidą vienam gale kablys. Prieš pasisveikinimą matėt, kas vyksta, ar ne? Tai šiandien mano rankose patys galingiausi įrankiai. Okuma 8K River Feederiai. Šiandien idėja tokia, kad mes darome treniruotę artėjančiam tandemui. Didžiausios žuklės varžybos Lietuvoje. Virš 180 žmonių, Latvijai, Estai, Ukraina, žodžiu, bus žiauriai įdomios varžybos ant dviejų betoninių krantinių, skrivytės antra ir trečia, nes, aišku, visi ant vienos netilps. Ir jau, kai jūs žiūrite laidą, tai netgi galite dar spėti atvažiuoti po laidos, jeigu esat kažkur netoli, ir pažiūrėti, kaip atrodo tokia dydžio šventė. Čia bus įspūdinga. Ir šiandien aš turiu užduotį mėtyti toli. Tai tolimi metimai 80 metrų plius. Taip, daugelį atrodo iš kosmoso srities, ypatingai žvejojant srovėje, bet pažiūrėkit, kaip visą tai atrodo. Distancija šiandien 88 metrai ir mano tokia kaip ir užduotis komandinė, kad aš pažiūrėčiau, kas kimba anoj pusėj. Labai tai nesigilinam. Tiesiog šiandien mes apžvelgsime Okumos feederius ir apžvelgsime sezoną. Nes iš tikrųjų buvo įdomu. Sezonas, aišku, dar nesibaigė dugninės meškerės. Bet va norisi jums parodyti, kokios galios ir kaip valdomi būtent tokie įrankiai. Tai grįžkime į šaltį ir pradėkime nuo to, kad pirmos pavasarinės žūklės buvo mūsų Nemune. Ir būtent galingais feederiais, tai yra dugninėm meškerėm. Ir mes pradėjom sezoną būtent iš toli, nes kaip nebūtų keista, ar ne, atrodo pavasarį turėtų žuvis būti arčiau. Bet taip pat galingi metimai, taip pat galingi svoriai ir žvejyba buvo iš tikrųjų labai labai smagi. Kuo žukleišku, tai yra toksai kaip ir pavasarinių šauklį, sezono atidarymas be abejo ir daugelis meškeriotojai tikrai jį prisimena ir pasilgė tų pavasarinių žuklių, būtinai važiuoja žvejoti, na, o mes pasirinkome iš tikrųjų nelengvą. Variantą berods buvo 67 plus metrai, bet žvejyba buvo labai labai smagi. Ir iš tikrųjų atrodo ar ne, tokie metimai pakankamai sunkus, tikslus, bet viską už mus daro kuotas. Reikia nepamiršti to, kad galingi feederiai leidžia gaudyti iš labai toli, kas yra dažnai aktualu, kai žuvės būna atsitraukusios nuo krantų, kai meškeriotojų būna labai daug ir tiesiog kartais idėja kokia, kad reikia pasiekti kažkokią tolimą duobę, kaip pavyzdžiui šiandien sėdžiu aš čia, giliausia beveik vieta 7 metrai. Ir būtent mojavimas galingų žuklės įrankiai iš ties palieka labai smagių ir įdomių minčių ir emocijų. Apie įrankius 8K iš viso galima kalbėti daug ir be sustojimo, bet ne tik upėse ar ne.
nors ir ne tik srovėje reikia jis gaudyti, nes iš tikrųjų 4,20 m įrankis leidžia mesti labai labai toli ir gaudyti iš tikrųjų gražią ir didelę žuvį. Tai vėlgi viena iš tokių žuklių, šiemet buvo method feederių. Aš noriu parodyti vieną žuvį, vėlgi tuo galingu žuklės įrankiu, kuriuo aš traukiau. Tai metimas, man atrodo, buvo berods 90 metrų. Taip kad nieko herakliško tokioje žuklėje nėra. Ir nieko labai sudėtingo nėra, nes iš tikrųjų daugelis įsivaizduoja, kad va, užmės 90 yra sunku. Visų pirma, jeigu kotas gerai subalansuotas ryte, tai metimas gaunasi pats automatiškai. Jeigu pastebite metimo techniką, tai yra tiesiog atlenkimas ir meškerykočio užsikrovimas ir meškerykotis pats pjauna jūsų masalą. Na ir irgi atrodo, ar ne, kamgi gaudyti karpius dugninę meškerį, jeigu yra tam karpinės meškerės sugalvotas, bet metodų žvejyba yra žiauriai įdomi ir iš tolimų metimų ir gaunasi tai, kad mes nebaidom žuvies, ar ne, bet paduodam metoduką ir visą laiką kontroliuojam kibimą viršūnę. Tai va tas va, viršūnės magiškas mostelėjimas tada, kai ima didelio žuvies, tikrai palieka žiauriai gražių ir įdomių emocijų. Tai mano vienas didžiausių karpių pagautas pašiaušėje. Pamenu method feederių, tai jau buvo trumpesnis variantas. Mes šiandien po truputį kalbėsime apie 8K ir apie tai, kaip reikia valdyti įrankius, žemėjimo tvarka, ar ne. Tai vat pažiūrėkite kovą su viena gražiausių ir didžiausių žuvų pagautų 3,90 kotukų iki 120 gramų ir kaip jis atidirbo tokio didžiojo žuvį. Tai po pertraukų sugrįšim ir susipažinsim su mažaisiais broliukais, nes iš tikrųjų labai daug kur galima gaudyti pačią vairiausią žuvę ir trumpesniai žuklės įrankiais, ar ne. Pradžio mes padėjom apie tokią vat, upinę galingą žuklę, tai apie ją galbūt dar šiemet kalbėsim, aš manau, nes vis dėlto dar rugsėjo pabaiga, spalis, tai tas metas, kai pradeda kipti didieji karšiai, būtinai mes jo žvejosime. O dabar per traukėlę ir grįšime vėlgi kalbėdami apie įrankius ir apie baltą žuvės.
Sveiki sugrįžę. Yeah! Niekas nekimba nuo į pusę. Nu, gerai, aš turiu uždavinį. Nesvarbu. Mes šiandien kalbamės visai apie ką kitką. Mes kalbamės, kad aš jau du metus esu su mokama 8K įrankiais. Ir iš tikrųjų jais bandau gaudyti pačią įvairiausią žuvį, kaip matote, ir upėse, ir stovinčiose vandenyse, ir karpius, ir naudodamas pačią galingiausią įrangą. Ir dabar norėtųsi šiek tiek nusimažinti, nes vėlgi pakalbėkime apie trumpesnius ir smagesnius įrankius, aišku, kurie labai liauni, su jais labai įdomu žuvauti. Ir šiemet 3 metrai 60, 8K iki 60 gramų ir iki 80 gramų. Ir tokį šaltą visiškai rytą aš sėdėjau, kaip dabar atsimenu, ir gaudžiau karosus. Tai vėlgi metodukas. Kaip matote, mūsų laidose metodo vis daugiau ir daugiau ir daugiau ir daugiau. Visiškai normalu, nes ta žuklės būdas, kaip sakau, jau žygiuoja pergalingai per visas žuvų gaudimo tendencijas ir daugelis meškeriotojų tikrai gauda metodą. Aišku, fideris jisai ir išliks, nes upės, Kauno marius, didelės žuvis, gaudimas gyvais masalais, tikrai rimtas ir geras sportas, bet va metodų žvėjojant buvo iš tikrųjų smagu. Nu va, šlinta. Reik piktai čia su jis, aš per švelniai čia, kai einu čia, prie krantų, o dabar į šitą pusę, ateik. Su visom žaliem Korsakas išlupo pirmą žuvį. Su visom žaliem. Hopa. Nu va, karosiukas pirmas. Čia, žinokit, kovas su žalynais, tai vyriškas, bet aš maždaug supratau, kad aš pirmas dvi žuvis paleidau dėl to, kad nu, kabliukas be užkarpas atsikabino. Bumbulas toks, ne? Na, dabar pažiūrėkime vėlgi iš artimų distancijų, kaip vyko tokia poilsinė žuklė, karšių poilsinė žuklė skirvytėje. Ir būtent 8K tokio grožio rinko žuvis. Aišku, ten metimai buvo nedideli, labai didelė šėryklos. Šeriame beprotiškai daug, bet žuvis iš tikrųjų super gražiai. Na, o aišku, ne tik galingus įrankius mes esame įvaldę, noriu parodyti jums. Ne taip senai jūs matėte laidą, kaip aš gaudžiau karšius metodu laukiniai senvagiai, bet aš noriu parodyti, kaip dirba meškerykotis, kurio ilgis okumo 8, kad tik 3 metrai, pikeriukas, vėlgi gaudama metoduku,
ir kaip gražiai ir galingai kibo didelė žuvis. Tai įspūdingo dydžio, didžiausio mano gyvenime karosai. O, kai rauna. Oi, oi. Oho, kas per žuvis neišlaikau ant tų 10 metrų. Bet tai kai rovė. Oho. Oi, tu savo, kokio dydžio. Ai, ne, čia karosas, aš dar tokio nematęs. Galvau, kad lynas. Oho, Jo, su bailiukais verta pasėdėti. Oi, tu savo, kokio dydžio. Nežinau, kiek jisai sveria, bet turbūt vienas mano didžiausių pagautų gyvenimo karosų. Parodyk savo peleketą. Nu, dydis. Mus išlaikė valas, bet valas išlaikė 0,2. Kaip ką, aparačiukas? Tu savo. Nu gerai, dėkim dar vieną, nes man tokie žvėris jie, kad aš netgi ant tiek įrankis dirba, kad nenusėmiau nei karto stabdžio, kas buvo įdomiausia. Aišku, pavadėlis 19 numerė, viskas ten su jo tvarkoja, bet nenusėmus stabdžio, ta prasme, nenuėmus nuo klipso, tai yra labai, nu jau taip, paragantiškai. Bet va, kaip pati dirba miškerėje ir dar vienas toksai pat griozdas įvažiavo. 3 metrų miškerytė atrodo, kad žvėrys didžiulis. Įdomu, kas čia dabar. Ir niekada nežinai, ką gali pagauti tai. Oi. Oho. Pasirodyk žuvie. Tai pasiruošim iš karto pasiimti. Karosas vėl tokio pačio baisinio dydžio. Ojei. Bet tai kaip, va, jeigu būtų kietesnis įrankis, neišlaikyčiau. Įrankis padeda tvarkytis su tokia žuvim, bet tai kokio dydžio vėl. Kokio dydžio. Iš kur jie čia tokie gyvena? Kaip jums bumbulas? Dar vienas tokio dydžio. Fantastinė žuvis. Bet turi jėgos, tai kaip arklys. Nu super. Opa. Nu, kalbant apie, vėlgi, pabaigiant mūsų laidą apie galingus žuklės įrankius, kaip matote, jeigu yra atstumai dideli, tai automatiškai reikia prie jų derinti rytes. Nes jeigu jūs iš 80 metrų viniosit super mažą rytę ir mažos galios, tai tą veiksit pusę dienos. O mums tai to nereikia. Mums reikia greito suviniojimo ir permetimo 80 metrų. Taip pat jūs įsivaizduojat, kas tai yra. Tai ir šiandien, kaip matėte, ir šiemet daug laidų aš naudoju Okomo obsidienas. Tai yra karpinės rytės, bet nepamirškit, kad ir lygiai tokio pačio dydžio Okomas futė, netgi surfinės rytės. Nors, kaip matėte, ant tokių fiderio jų atrodo normaliai ir kas žvejoja upėse, tai nėra pati dar didžiausia rytė, kurią mes naudojam. Bet jin turi galios, jin gali traukti 150 gramų svorį, puikiai doroja su žuvim. Tai aišku, jeigu grįžtant prie galingų žuklės įrankių, turi būti ir galingos rytės tam, kad jūs tiesiog greitai žvejotumėt, net sumažyti rytę ir užmesti sunku, nes visai kitaip paina valas. Ir padaryti tai, ką reikia, sunku. Na, šiandien aš baigiau apžvalgą, ruošiamės. Rytoj prasideda mūsų treniruočių ciklas, ketvirtadienis, penktadienis, šeštadienis, sekmadienis varžybos, tai aš dar atsimėtysiu tie, kad šiandien tiesiog buvo tokia užduotėlė prasimėtyt, pasižiūrėti, kiek galima mesti kieno kranto, 88 metrus, jokių problemų. Jūs pasidžiaugiate mūsų laimikiais ir susitiksim lygiai po savaitės. Nei žvino, nei uodegos. We'll be right back.
Laidą Vienam gale kablys remia Okuma. Įkvėpti žvejybai.